civilizacija, pasaulio paslaptys. Čia proto pemza. Bet ir žmogų galiu žlugiu pavadinti. Žlugis. Pasakykit, kaip užknis šitas. Apdraba labai šaukės, esu žlugiu kažkaip. Kaip mulkis, tik taip praščiau. Tarp mulkio ir nusmurgėlio yra toks žlugis. Sveiki prie šventiniai arba visada šventiniai klausytojai ir klausytojos. Jūsų klausa, nuovoka ir jumoro receptorius vėl tikrina išverstų tekstų deklamuotojų keturiulį proto pemza. Internetas negailestingas visgi. Vadinkime daiktus tikrai jų vardai. Taip. Man taip gėda iš tikrųjų, kad aš skaitau knygas ir jas perpasakoju, kad nebaisu pasakoju. Verti tekstus. Su manimi studijoje Vilniuje 88 metrai nuo antrojo valakampių paplūdimio. Šiandien šildosi gražiausi vyrai visam kambarį. Nice. Žemos orbitos, savironijos ir sarkazmo satelitas Vilius. Šis epizodas yra projekto. Labas. Jau nebesustau. Didžiausias Lietuvos akustinis turtas ir neoficialus trečiasis Lenkijos kosmonautas Tomas. Ahoj, hoj. Per gražių manierų ir nepažabojamos iškalbos vyr mechanikas Aivaras. Džambo, mano mažosios žvaigždės. Paglosta plauk. Jei būtų dar. Ir aš, kosminių kostimų lygintojas, Povilas. Sveikas, Povilai. Labas. O kaip išlygint, kažin, kosminį kostiumą? Su kosminiu lygintuvu. Taip, apie ką norėtumėt, kad šiandien papasakočiau? Tai gal ką nors apie sovietų kosmoso programą? Kaip tyčia. Turiu truputį išvertęs tekstą apie tai. Nu. Kaip kartą yra pasakęs garsus mokslininkas daktaras Emmetas Braunas, keliai, ten kur mes keliaujame, mums nereikės kelių. Papasakosiu jums apie žmogaus siekį siekti nepasiekiamo ar bent jau dar nepasiekto. Vieta, kur susitinka aštriausi protai, ateities inžinerija ir medaliais vos pamatuojama drąsa. Jūsų dėmesiui ugnies, kraujo ir pasaulio paslapčių pilna kosminės misijos Sojuz 11 istorija. Bet pirmą pagreitintą tvarką išvardinsiu šaltinius, kuriais rėmiausi ruošdamasis epizodui. Diary, Esposito ir Krimigis knyga Salute, the First Space Station, Triumph and Tragedy, ekstensyvus kelių autorių darbas detalizuojantis Sovietų Sąjungos pastangas laimėti kosminės lenktynės. Begalė straipsnių daugiausiai angliškose šaltiniuose, rėmiausi enciklopedija Astronautika su laikotarpiu kontekstu susijusiomis dokumentikomis ir visu likusiu internetu. Richardas Karo, ką žmonės dirba visą dieną. Palangos juzeriškinimai, bet to pačiu. Istoriją pradėkim ant žemės. 1955 vasarą. Prezidentas Eisenhoweris paskelbė, kad Amerika į kosmosą paleis dirbtinį palydovą. 4 dienas po to Sovietų Sąjunga paskelbė, kad irgi paleis savo dirbtinį palydovą. Čia, galima sakyti, nuskambėjo švilpukas kosminio konkurso pradžiai. Sovietų Sąjunga susirinko daugelį pirmų kartų bandant užkariauti kosmosą, tačiau pavėlavo nugabenti žmogų į mėnulį. Ten šiam 9-ais amerikiečiai pirmieji paliko savo padą antspaudus, todėl sovietam reikėjo kažkokio naujo iššūkio. Amerikiečiai pradėjo galvoti apie kažką grandiozinio. O ką jeigu žmonės kosmose ne tik apsuktų kažkiek orbitų ir grįžtų namo, o pabūtų tenai ilgiau? Vizija peraugo į planus statyti Skylab kosminę stotį, bet kalakuto garsais apsiputojus Sovietų Sąjunga dar neatleido už mėnulį, todėl čia tikrai nenusileis. Ir taip 1970-aisiais pradedama kosminės stoties Salut 1 statyba. Jo, Salut. Nice. Čia įdomus toks aspektas yra, nes kaip suprantu, čia yra tas momentas, kai Sovietų Sąjunga pradeda pralaiminėti kosmoso lenktynės ir vytis, nors ilgą laiką nuo pat Sputniko iki realiai išsilapinimo mėnulį buvo visiškai priešingai. Tai, o jų pirma pažintis su buvimu underdogu šitose lenktynėse. Įdomu, kai baigėsi. Per mažiau nei metus pastatytas aparatas buvo 20 metrų ilgio, o plačiausiai vietoj buvo 4 metrų pločių. O tą stotį jie naujai statė? Baisiai daug darbo atrodo. Šiaip labai įdomu, kad paklausi, nes šiaip jau, tai jie pernaudojo labai įslaptintos karinės kosminės tokios staties modelį. Ne, ir... pla. Tu gal nepastebėjai, Povlai, bet šitoje vietoje turi būti reklama. O mes negyvenam tik iš tekstų vertimo? Nu, aš norėjau tokį kaip ir bajerį užmest, kad gal reikėjo naudotą stotį pirkt, nu, bet jau nejaukinga.
Taigi čia pirmoji kosminė stotis, kur tau jie gaus naudotų. Ačiū, kad spardai ir taip sugrūvusi bairį, Aivarai. Tai gal dar išgelbėsi bairį, ne? Nu gerai, tai pabandom. Būtau sakęs, kad jei pirktum naudotą kosminę stotį, tai reikėtų kažkur pasitikryti, ar neskendus, kokia tikra rida, ar nebuvo vokta, pavyzdžiui. Viskas ten buvo vokta. Tai sakai, jiem būtų pravertę Car Vertical paslauga? Tikrai taip. Perki naudotą transporto priemonę, pasinaudok Car Vertical paslaugomis ir sužinok visą tiesą apie būsimą pirkinį. Ar mašina tikrai nebuvo perlūžus per pusę? Ar tikrai jie važinėjo tik vienas savininkas nuo kastuvų parduotuvės iki miško? Kiek podcasterių telpo bagažinėje? Pala, ką? Informacija apie transporto priemonę pateikiama gavus duomenis iš įvairiausių tarptautinių duomenų bazių. Su Car Vertical ataskaita išvengsi nusipirkti pavojingą pagriuvusią geldą ir sutaupysi daug nervų, pinigų ir laiko. O su kodu PEMZO sutaupysi net 30%. Aš vis dar apie tą bagažinę galvoju. Taip, carvertical.lt nuolaidos kodas PEMZA. Nu tai bairo, taip ir niekas neprikelia. Nuolaidos kodas PEMZA. 1971 balandžio 19 dieną pirmoji pasaulyje kosminė stotis Salut 1 buvo išpersta į kosmosą, kur lauks pirmųjų savo svečių. Gerai kosminio kandidato istoriją pamenantys klausytojai gal jau žinos, kas atsitiko pirmiesiems svečiams, bet jaučiu, kad turiu apie tai papasakoti ir priminti. Sojus 10 arba Granit programai buvo atrinkta 9 kosmonautų grupė 3 įguloms. Pagrindiniai, atsarginiai ir dar labiau atsarginiai. Atsarginiausi. O kam tretieji? Manau, buvo implicitinė prielaida, kad kažkiek bus girtų tą rytą. Ja, ir tikriausiai labai nepasitikėjo savo pačių raketam, žinai, kad... Šiaip, pirma idėja buvo, kad Sojus 10 bus tie pirmieji 3 žmonės, tada antra, ta atsarginė įgula, bus Sojus 11 misijai ir Sojus 12 bus tie paskutiniai 3. Ir jie turėjo kaip ir kosminiai stotį praleisti vis daugiau laiko kiekvieną misiją. Vladimir Šatalov, Nikolai Rukavišnikov ir Aleksej Jelisejev tapo pagrindinę komandą. 3 rusų kosmonautai buvo pažadėti į pirmąją kosminę stotį. Įdomus faktas yra toks, kad Aleksejaus Jelisejevo tikrasis vardas buvo Aleksej Kuraitis. Jo seneliai buvo lietuviai, o tėvas buvo jau Rusijoje gimęs Stanislavas Kuraitis, kuris kaip valstybės priešas buvo ištremtas į lagerį. Ištrėjimus žmona padavė skyrybų prašymą ir pasikeitė pavardę atgal į mergautinę, tai jų sunus Aleksejus iš Kuraičio tapo Jelisejevu. Okay. Kuraitis, nuklausyti. 1971 balandžio 22-ąją Baikonūro kosmodromo vidurnakčio dangus tapo taikiniu rusiškai ambicijų raketai. Čia jum ne Stalino torpeda. Sproksta dar net nepaleista. Paleidimas įvyko sėkmingai, o Sojuzui perinant visi naują skrydžio etapą, misijos valdymo salėje atmosfera kaito. Atmosfera kaito? Čia dėl to, kad... Ai, nesvarbu. Nu ne, tai sakyk, nu. Ne, nėra iki, jau aną kart man neišėjo. Kas neišėjo? Tu vėl bairį sakyt norėjai? Taigi skel, Tomai, kas čia girdės? Nu, norėjau sakyt, kad kilo įtampa už tai, kad gal astronautai neturėjo kelionių draudimo. Wait. Nu, atsiminatgi, Luminor Black kortelė su kelionių draudimu ir dar daugybę gerų pasiūlymų. Ai, tai čia tokia reklama apsimetanti bairio, ne? Jau dabar. Jau dabar. Luminor Black, viena kortelė viskam. Su lankščiais išsigrydinimo limitais užsienyje ir Luminor medus ir bankomatas.lt bankomatais Lietuvoje. Tai geriausias pasirinkimas ir kelionėms, ir kasdieniams poreikiams. Nemokamas kelionių draudimas tau ir tavo šeimai visame pasaulyje. Į pasiūlymą įtrauktas ir draudimas nuo COVID-o. Net 180 dienų pirkinių draudimas ir juodai gera galimybė įsigyti Priority Pass privilegijų kortelę. Domina. Vos už 15 eurų metinį mokestį galėsi kaip ponas ar ponia sėdėti oro uostų VIP laukiamuosiuose su visa svita. Labai domina. Išbandyk Luminor Black kortelę pirmą kartą ir pirmus 3 mėnesius nemokėk mėnesinio korteliais mokesčių. Šiuo pasiūlymu pasinaudoti galima iki 2022 metų pabaigos. Luminor! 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 Skrydžio vadovo balsas pirma turėjo prasibrauti pro įtampą patalpoje, o tik tada mikrofonu keliavo Sojus 10 įgulai. Susikaupti neleido toks Vasilijus Mišinas.
Raketų mokslininkas, kurio aprašyme yra įlūtė, geriausiai įsiminė dėl nesėkmių sovietų kosmoso programoje, kurios įvyko jam vadovaujant. Labai geras apibūdinimas. Ir buvo pijokas. Oh, ai, čia dar šalia yra šito. O gal gali būti susiję šitie du faktai apie šį nuostabų žmogų. Arba vienas, taip, kažkuris kažkurį sukėlė. Oh. Vienu metu skrydžio vadovas bendraudamas su kosmonautais patvirtino, kad iki stoties liko 10 km. A, ir čia dar pilno laiko, žinai, prisigerti. Gali būti. Galit atidarinėti antrą. Čia klasikinis, tai aš dar spėsiu vieną. Ir skrydžio vadovai tuo pačiu metu reikėjo apraminti šalia sėdinti mišiną ir pasakyti, kad netrukdyk dirbti. O ką jis darė? Jis tiesiog klykavo vietoj ir nenusėdėjo vietoj. What? Ir juokingiausia, kad skrydžio vadovas nebuvo atleidęs mygtuko, kai šnekėjo su kosmonautais ir kai užrėkė mišinui, tai kosmonautai pagalvojo, kad ten jiems sako. Ir jie pradėjo teisinti, sako, mes tik pranešinėjom apie padėtį. Damn, okay. Nu ir skrydžio vadovas tęsė, kad sorry, čia ne jum buvo ir kad susijungimo sistema veikia, viskas super ir kad viskas ok, iki stoties liko 11 km. Tai jie toliau kilometrų? Va, pastebėjo. Tai atstumas nesumažėjo, o padidėjo 1 km. Mišinui užtrumpino šitas faktas visiškai. Tai mišinas turbūt dusdamas iš pykčio pradėjo šaukt, kad kodėl ką tik buvo 10, o dabar 11 km. DS variklis įjungtas. Granitas praneša apie variklių darbą. Programa 81 ir vitai vykdyta. DS variklis buvo įjungtas 60 sekundžių. Ko tu tiek daug šneki? Wow, okay. Čia yra mandatory marozas sąlyga, kad visi būtų tokie pasitempę visą laiką jo, kad neprarastum budrumą. Bet greitai šitas upelis sutiks dar vieną užtvanką. Iš visų jėgų bandydami ignoruoti mišiną, skrydžio vadovai skaičiavo iki susijungimo likusį atstumą. 1600 metrų greitis 8 metrai per sekundę. 1200 metrų greitis 4 metrai per sekundę. 1000 metrų. Kosmonautai praneša jau matantį stotį. 800 metrų greitis 4. Tyla. Tunelis. Sovietų sąjunga tiesioginė prasme nusisuko nuo savo kosmonautų. Dingo radio ryšys. Tai dabar įsivaizduokit mišiną. Nu, ne! Tai esmė buvo, kad dingdavo ryšys, nes žemė sukasi. Taip. Įtampa tęsėsi apie pusvalandį, kol ryšys buvo atkurtas. Mišinas turbūt atgaivintas. Erdvėlaivis Sojuz 10 sėkmingai prisijungė prie kosminės stoties ir viskas atrodė baigsis gerai. Bet automatinio susijungimo su stotimi mechanizmas turėjo vieną bėdą. Jis buvo blogai padarytas. Netikėta. Vos prikibę prie stoties, bet negalėdami pilnai susijungti, granito komanda malėsi erdvėj degindami degalus, kurių reikės grįžimui į žemę. Labiausiai nuvilintis faktas turėjo būti tas, kad kosmonautai negalėjo nieko padaryti. Okay. Kosmonautai tik stebėtojai tuomet. Yay! Mes kalbam apie susijungimo sistemą, kuri buvo automatizuota. Kiti dalykai, tai aišku, kad buvo piloto galioje ir valioje, kaip ten ką reikia junginėti ir daryti. Nenorėsi grįžti, negrįši. Mišinos stikliukas galėjo peraugti ir į kibirą, kai teko priimti sprendimo su jūs 10 skristi namo, taip ir neapsilankius saliut vienas. O viskas dega, nes amerikiečiai tuo metu konstruoja savo Skylab ir vien tai, kad tu išperdėjai kosmosą savo kosminę stotį, bet į ją dar nieks netvažiavo, tai tu nieko dar nepadarėjai. Mm-hmm. Tu metalo gabalą išsiami į kosmosą, tai čia joks nepasiekė. Turi palidovo dar vieną, kaip ir dafiga, kas taip, dar turi. Taip. Minimal amerikiečiai golfą lošė ten kosmose. Taip, būtent. Buvo didelė tikimybė, kad atsijungiant bus sugadintas šliuzo mechanizmas, tai atvarėm tiek kilometrų, išleidom tiek pinigų, mišinovos neuždusinom, ir viskas, ką būsim pirmi pasiekę, tai pastatė pirmąjį apleistą namą kosmos. Jei, labai sovietinis pasiekimas būtų, jeigu taip nutiktų. Bet nepavykusi misija baigėsi laimingai, Sojuz 10 įgula grįžo į žemę. Sovietų spauda kelionė nušvietė daug pozityviau nei neįgyvendinti tikslai, vos nesužlugdyta kosminė stotis ir sunkiai pakeliamos darbo sąlygos. Jie net nepaminėjo, kad po mėnesio turėjęs grįžti ir erdvėlaivis grįžo po 2 parų. Kaip pažiūrėsi, galima sakyti, kad nesėkmė, bet taip kaip sakai, visi grįžo gyvi po pirmą, o po antrą pagalvokim, kiek išmoko pakeliui, ar ne? Svarbiausia pamoka, nedaryk automatinio sujungimo. Labai teisingai pastebėjai.
Propaganda šalies viduje bandė peršukoti šitą vis labiau plinkančią bėdą. Bet išleistų rublių kiekiai ir status quo kosminime rodeo įjungė tiką pakankamai aukštų Kremliaus darbuotojų veiduose. Tai greitai prasidėjo atpirkimo ožio paieškos. Gynybos pramonės skyriaus vadovas Ivanas Dmitrijevičius Serbinas surado inžinierių atsakingą už automatinio susijungimo mechanizmą ir paklausė jo. Tai kas čia atsitiko? Inžinierius Levas Vilnickis iškart nuramino Serbiną, kad antrą kartą viskas ten susijungs ir tokio kosminio feilų nebus. Serbinas jį pertraukė. Ar liepsime spaudai parengti pranešimą, kad draugas Vilnickis suklydo? Po savaitės jis viską ištaisys ir kitas ekipažas per liuką pateks į saliutą? Man būtų didelė garbė paskelbti pranešimą. Kitas prijungimas bus normalus. Duodu jums žodį. Astronominių nesėkmių inžinierius Mišinas pasiūlė naujojoje misijoje į dangų kelti du kosmonautus. Nes, nu, aišku, reikėjo vis tiek į saliutą pasiųsti kosmonautus ir kuo greičiau. Tai Mišinas pasiūlė... Tai čia vietoj trijų. Taip. Okay. Etatų karpimas. Iš karto. Tai Mišinas pasiūlė pakelti du kosmonautus, bet abu su kostiumais. Ir kad vienas iš jų... Tai čia be kostiumų leist? Nes nebuvo vietos. Jo. Ai, vietos? Jo, trys skrendant Sojuze nebuvo vietos kostiumam. Nes su kostiumais tada atsiranda ir daugiau technikos reikia pasiimti ir taip toliau. Ir tiesiog nebuvo dizainintas Sojuzas taip, kad tilptų trys bičiai su kostiumai. Kiekvieną kartą, kai jūs pasakot žodį kostiumas, aš įsivaizduoju tą vyšnavą vestuvinį kostiumą. Čia turi tą minys tais kostiumus, kurie leidžia atvirą kosmosą. Nešliubiniai. Tai Mišinas pasiūlė nebe tris be kostiumų, o du su kostiumais leisti į kosmosą. Ir kad vienas iš jų... kai jau nuvarys iki stoties, išeitų į atvirą kosmosą ir padėtų erdvėlaviui prisijungti prie kosminės stoties. O tai reiškia, kad mes kalbam apie pirmąjį reik išlipti ir pastumti paminėjimą kosmoso istoriją. Visiškai. Ir tobuliausias asmo tam būtų buvęs Mišinas, bet gaila, ne. Jis įdomu, kur kvalifikuotas. O kur čierkai taisysi? Viduj, kažkur. Žinai, kaip būna ausinės ir išina mikrofonas iki lūpos, tai ten mikrofono galėjo, ne mikrofonas, o čierkas. Jo, nes vis tiek niekas nenorės klausyti, kaip jis ten skundžiasi ir rėkauja, žinai. Girdisi, kad kažkokiu būdu cigaretė prisidega skafandrą. O paimė ir virves, jeigu tempt reikėtų kažkur? Krokodilus jis sėdė. Ir tą trikampį atšvaitą. Trapazuojant Skylabą, kad prie kur. Galų gale nuspręsta net neieškotų kostiumų, o taip ir neįvykęs reikia išlipti ir pastumti. Tik parodė, koks visgi dar ankstyvas kosmoso užkariavimo etapas buvo 71. Čia nėra, kad nebuvo išrasta, tiesiog atmetė pačią idėją, kad niekas čia nelaipas ir nestumdės. Ir apsieisim. Darysim taip, kaip suplanavę. Tiesiog ta automatinio prisijungimo sistema turi būti peržiūrėta, sutaisyta ir davai kuriam greičiau naujo erdvėlaivį. Trys iš mano anksčiau minėtųjų devynių išrinktųjų jau išnaudojo. Jie buvo pagrindinė Sojuz 10 įgula. Sojuz 11 įgulai bus panaudoti iškart kiti trys iš tų devynių. Mhm. Tai buvus atsarginė. Bet tiem, kur skrido šiaip, tai turėjo būti nu toks plemba. Abydna, ne? Labai. Aleksejus Leonovas, Valerijus Kubasovas ir Piotras Kolodinas turėjo tapti antraisiais pirmaisiais svečiais sovietų kosminiai stoty. Labiausiai patyręs buvo Leonovas. Jis buvo pirmasis sovietas atvirame kosmose ir kandidatas išslaipinti mėnulį, jeigu pagaliau jam pavyktų tai. Kubasovas buvo vienoj misijoje ir tapo pirmuoju kosmoso suvirintoju. Labai gerai apmokama profesija, beje. Taip. Taurasi, bet jeigu... Iš visų tautybių turėtų būti pirmas kosmoso suvirintas. Nu, tikrai iš Sovietų Sąjungos. Net varsia, ne Rusijos. Iš Sovietų Sąjungos būtinai turi būti pirmas kosmoso suvirintas. Kolodinui tai būtų buvus pirmoji kosminė komandiruoti. Kosmoso mokslininkų susitikimas su centrinė valdžia – Kremlius. Karo pramonės skyriaus pirmininkas Leonidas Smirnovas. Paleiskite Sojuz 11 tik tada, kai būsite tikri, kad esate pasiruošę. Mes jūsų neskubiname. Galutinę datą nustatys valstybinė komisija. Čia galima manyti, kad sovietų valdžia užsičiūrino, kad ne jų kaltė bus, jeigu kažkas žus. Bet tokie žodžiai tikrai nesumažina dešimtmečius besitęsiančio despotizmo sukeltos įtampos. Tu neskubėk, bet iš tikrųjų, žinai, paskubėk. Tai turi 6 savaites.
Ruoškis kiek nori, jo. Bet per 6 savaitės. Turi visą laiką 6 savaitės. Classic. Dvi komandos ruošiasi kartu. Praeitos misijos atsarginė tapo pagrindinė, o dar labiau atsarginė buvo paaukštinta į atsarginės. Cool. 1971 birželio 3. Ketvirtadienis. Baikonūro kosmodromas. 3 dienos iki Sojus 11 starto. Buvo tikrinami pagrindinės komandos sveikatos duomenys, kai viena nuotrauka išjungė patefoną iš rozetės. Valerijaus Kubasovo rengino nuotraukoje ant dešinio plaučio matėsi tamsi dėmi. Rūkiai. Aš pagalvojau, kad čia yra pirma nuotrauka įrodymo, kad tėvynę laikom širdyje. Bet ne, tai nebuvo murzinas rengino aparatas, daktarai iškėlė artėjančios tuberkuliozės versiją. Uf. Kubasovas, aišku, jautėsi gerai ir po 3 dienų yra pasiruošęs skristi, bet kosminė komisija nusprendė kitaip. Kubasovas net keliomis prasmėmis jautėsi pažemintas. Jis norėjo, tarsi jis manė, kad jam leis skristi, kai jis gavo tuberkuliozę? Jis jautėsi puikiai. Damn, optimizmas. I feel great. Papildomo nusivylimo komandai pridurė ir protokolas. Individualūs pakeitimai negalimi, o tai reiškia, kad 3 dienos iki skrydžio pakeičiama visa komanda. Jei. Taip nėra buvę prieš tai. Tie atsarginiai, kurie galvoja, kad jau ramiai turės savaitgalį, taip. Reikia atšaukti šašlus, jau atgal iš dačiai pirtis pakurta. Jo. Bet kokiam projektui nėra gerai pakeis pagrindinius savo lydus, ne, likus 3 dienom iki deadline'o. Tai... Pirmoji komanda, aišku, užprotestavo tokį sprendimą. Ten buvo daug smaukimosi, kad davai gal vieną keičiam, tai gal tada visus keičiam ir taip toliau, bet galų gale buvo nuspręsta visą komandą pakeis. Atsarginiai dabar jie eina. Jo, the taip. other guys, jie eina į šitą. Ta labiau okay. Atsarginiai. Nu va, tai dabar supratom, kodėl reikia 3 komandų. No, certainly makes sense. Noriu pastebėti, kad toj idėja su atsarginiais pakol kas gal viena geriausių idėjų, kokias jie turėjo, už tai, kad reikėjo jų pasiteisinti. Netikėtai, labai. Plan for failure. Dabar su ne plan for success, bet plan for failure. And fail they did. Po metus trukusio fizinio ir psichologinio pasiruošimo, pirmoji komanda, tie atleistieji, atsiranda labai keistoj vietoj, nes lieka su tiek pat padarytų skrydžių į kosmosą, kiek ir tu, mielas klausytojau. Tas vienas kosmonautas, kuris mūsų klauso. Tai va, tegu parašo. protopiams@gmail.com. Parašykit, jeigu kažkas iš... Esat buvo kosmos. Ir nesiskaito tie metaforiniai kosmonautai. Jo. Čia nepanašaus. Kaip prisimena žurnalistas Jaroslavas Golovanovas. Vakare mane aplankė Kalodinas, visiškai sugniuždytas. Su stiklinė rankoje jis pasakė. Jaroslavai, žinai, aš niekada neskrisiu į kosmosą. Ir jis buvo teisus. Wow, šiaip liūdna turėtų būti, ja. Bet ką iš tikrųjų mes žinom apie rentgeno aparatų švaros lygį sovietmečiu? O ne... Nedaug žinom. O jis nenumirė nuo... Depresijos? Ne. Tuberkuliozės turėminį. Išsiaiškinsim. Kolodinui viskas atrodė įtartinai. Jis manė, kad sovietų valdžia jo specialiai nepaėmė į kosmosą, nes iš 3 įgulos narių jis vienintelis buvo ne pilotas. Mhm. Bet kam tada imti iš viso, ne? Mm-hmm. Jeigu jau nenorėsi skirti jo į kosmosą. Tai visa skrydžio situacija ir taip kabėjo ant aukštos įtampos laidų, todėl valdžios sprendimai arba kosmonautų kartelio teorijos turėjo vienodos racijos. Vėliau buvo ištirta, bet jau per vėlai, kad kolodinui buvo tiesiog paprasta alergija, kuri buvo nuo chemikalų, kuriais buvo medžiai išpurkšti kosmodrome. What? Rimtai? Tai nieko nebuvo realiai. Okay, tai įdomu... Jeigu tai yra atvejis, kai jo norėjo atsikratyti tiesiog, tai galiu suprasti šitai. Mhm. Bet jeigu tokio lygio nekompetencija yra gydytojų, kurie dirba su kosmonautais, tai irgi kalba šviesmečius apie pačią kosmoso programą. Bet, okay, dabar diskusijos vardan, aš pabūsiu gydytojų pusėj. Mhm. 3 dienas prieš skrydį, kai viena misija prieš tai jau sufeilino, tu pamatai dėmę ant bičio plaučių ir tau tai atrodo kaip tuberkuliozė. Tai tu rizikuosi, jeigu jam tuberkuliozė pasireikš, kol jisai bus tenai. Ar o tu gal... pasiruošęs rizikuoti? Antrą gydytoją pasikviesti kabinetą? Buvo pakankamai. Pasikonsultuoti po... Ai, okei, okay, nes... čia gal ir teisingai sakai.
Iškart po komandų rokiruotės surengta spaudos konferencija, kurioje dalyvavo buvę būsimi didvyriai ir didvyriai 2.0. Visi atrodė įsitempę, išsigandę ar bent sunerimę, o atleistoji komanda saliai net rėkė savo nepasitenkinimą sprendimu. Rimtai? Taip, okay. Buvo. Gėda, gėda. Su šaukštais įskarbonkės dabar. Bet koks grūzas, tu sėdi atleistoji komanda, sėdi naujoji komanda, kurie irgi jaučiasi pakankamai durnai, nes jie net neplanavo skrist. Taip. Ir dabar jaučiasi blogai prieš tuos tris. Du iš buvusios komandos iš vis nieko nepadarė. Jo, bet ar tie skrendantys tikrai jautėsi taip jau blogai? Nebuvo to tokio. Matai, jų pasiruošimas truko trumpiau, nes jiem dar būtų buvę laiko iki savo misijos pabaigt normaliai mokymus. O dabar jie tokie įmesti. Aš įsivaizduoju, visai jo būtent nefaina yra, kai tu turi mažiau pasiruošimo laiko, atini į pačią misiją, kai jie visiškai ne tavo turėjo būti. Okay. Okay. Bet kitoje konferencijoje, jau tik su naujaja komanda, viskas buvo ramu. Linksmas bendravimas su spauda, šypsenos, viskas normaliai. Diena prieš skrydį buvo tokia tradicija, abiems komandams pasivaikščiot, pasifotografuot. Tai nesigavo. Biški blogi vaibai tuo metu. Tai Kubasovas net nenorėjo dalyvauti tam renginį, bet jam buvo griežtai pasakyta, kad dalyvavimas privalomas. Reikia. Kubasovo atsakymas į tai buvo, jeigu aš sveikas, turėčiau skrist. O jeigu sergu, neturėčiau ten dalyvauti. O, maladėts, teisingai galvoja. Bet reiškia, buvo tas aspektas, kad išskristi, jeigu šitaip užgautos ambicijos, tai labai užgautos, išskristi aišku. Į kosmosą buvo visgi toks. Atmestųjų pykčių varoma raketa, birželio 6 ryto bus užvesta, pašildyta, nustatytos reikalingos radijos stotys ir išvalyta peleninė. Paskutinės 3 likusios detalės – Dobrovolskis, Volkovas ir Patsajevas. Patsajevas. Pats. Unisonu pasakys. Patsajevas. Labiausiai gykas iš visų. Akinys nasai. Ne, ne. Čiliu. Ne. Patsajevas. Ej. Smarkiausiai praplikęs ir labiausiai, žinokit, liurbis atrodės. Jo, jo. Nu, tai rusiška Kalifornijos žmogaus versija. Jis nebeturi ko prarasti, jis jau plaukus prarado. Tai... Pirmieji saulės spinduliai lenktyniavo vienas su kitu, kuris pirmas nušvies didžiausią erekciją visoj Sovietų Sąjungui. Baikonūro kosmodrome dievui langus buvo atsukta aukščiu ir forma beveik kaip Vilniaus katedros varpinė atrodanti raketa. Ji erdvėlaivis Sojuz 11 katapultuos į istoriją. Spėkit, koks buvo raketos, kuri nešė Sojuzą į kosmosą pavadinimas. Stalinas. Pergalė. Rytojus. Labai būtum tikęs copywriterio sovietinio. Taika. Bonka vienas. Tai jau bonka du gal. Jeigu... Nors septyni. Bonka nors septyni. Sojuz nors septyni. Tai erdvėlaivis Sojuz 11 į kosmosą kėlė raketą pavadinimu Sojuz. Apie 5 ryto 3 kosmonautai sustojo prieš kildami į erdvėlaivį ir paskutinį kartą atsisuko į susirinkusį personalą ir spaudos atstovus. Dobrovolskis sušuko. Nesijaudinkit, viskas bus normaliai. Viskas bus normaliai. Praėjusi misija nepavyko, o prieš ją dar buvo aibė kosminių feilų. Kosminių klaidų taisimas, už užvakar pasikeitęs gyvenimas ir iš vis tą rytą lifte turėjo būti net ne jie. Ir neužrašyta patarlė, kad gali pabėgti į kosmosą, bet nuo politbiuro nepabėgsi. Amen. Uždarius liuką, patikrinus techniką ir įsijungus mėgstamiausią radijos stotį, Dobrovolskis, Volkovas ir Patsajevas buvo pasiruošę. Palauk, radijos stotį. Jie rimtai radijo klausėsi? Ne, centriuko nurodymą. Ai. Tavo mėgstamiausia radijos stotis yra tavo vadovas. Okay. O prieš 4 dienas jie dar galvojo, kad čia bus ta vasara, kur kaip žmogus atsigert galės. Tai ne. 3, 2, 1 ir 310 tonų sovietinio metalo iššauna į dangų. Viskas vyksta pagal planą. Po mažiau nei 5 minučių trijulė jau buvo 178 km aukštyje. Toliau už Karmano linijos, kur yra oficialus lenkstis į kosmosą. Karmano linija yra 100 km virš jūros lygio, tai viskas žemiau jos, dar ne kosmosas.
Kai kitą kartą sėdėsit erdvėlaivyje ir nenorėsit klausinėti, ar mes jau kosmose, atsiminkit, kad nesvarumo būsenoje viskas, kas nepritvirtinta, sklendžia. Pavyzdžiui, dulkės, kurias kosmonautai turėjo iš karto surinkti su šlapiom servetėlėm. Arba tušinukai, kurie kelionės metu beveik visi dingo. Jis tiesiog nuplaukė, kažkur tu neberandi. Koks patogus būdas pasisavinti turtą. O čia šitam uždaram sandariam kosminiam laive dingo daiktai kažkaip. Visas Rusijos po Sovietų Sąjungos periodo principas veikimo. Ja. No, viskas sklendžia. Ženklas prisisekti diržus išsijungė ir visi trys vyrai be plojimų, kaip normalų žmonės, iš nusileidimo patalpos perėjo į kitą. Į kelionės arba buitinę, kaip sovietai vadino, patalpą, sojūzo viduj. Tai čia pasakai buitinį, įsivaizduoja bendriką kažkada. Virtuvo. Perina iš kosminio laivo, įeina ir toks, jo, virtuvė. Aliejum smirdo. Kažkokia dučių įsėdintis. Su pelėjusi mėsą šaliai tave kažkokia. Kažkokia moteris su halatu. Kepo koldūnas kažkokia. Prisvilėjo. Kėlimas ant sienos. Dviems iš trijų kosmonautų pirmą kartą matant Žemę iš toli, ateinančios paros užduotys atrodė taip pat neįtikėtinai. Priprasti prie nesvarumo, išsimiegoti, o tada prisertinti ir prisiparkuoti prie saliut vienas. Ir visa tai pirmadienį. Ne. Ei, bet pirmadienis tik Žemė, hujovas. Panedėlnik, dien, pachmėlnik. Birželio 7 rytą Mission Control gavo Sojuz 11 įgulos ir aparatų duomenų ataskaitą, kad viskas yra gerai. Bet taip iš tikrųjų gerai. Erdvėlaivį artėjant prie Saliut 1, viskas atrodė kaip dežavų. Brangiausio SSRS oro linijų laivas skrenda arba į sėkmę, arba į žlugį, kuris visą sovietų kosmoso programą pastatytų ant skardžio ir dar skersvėjai. Skirtingai nei Sojuz 10-11 nebuvo aklai automatizuotas. Pasimokęs iš buvusio skrydžio, dabar kosmonautai galėjo valdyti prisijungimą patys, o nebūti tiesiog žlugio žiūrovais. Pats savas džointą rūką, tiesiog visą laiką. Susijungimas buvo sėkmingas. Be skrydžio kontrolės salėje prasidėjo plojimai buvo greitai nutildyti. Džiaugtis dar yra smarkiai per anksti. Centriukas! 10.32 išsintam komandą daryti liukai. Sistema vis dar rodo, kad liukas uždarytas. Jeigu neatsidarys, naudosim laužtuvą. Sulaužtuvo takuos duris. Labai smagu, kad jie turėjo kosminiam laive laužtuvą. Šaltiniai nenurodo, ar laužtuvas buvo panaudotas ir iš vis ar čia ne Pacaivo Bairis buvo, bet Pacaivas buvo pirmasis žmogus pirmoje kosminėje stotyje. Patekęs į stotį, jis užžadė stiprų degėsių kvapą. Nėra gerai. Ar ten buvo tas kitas bendrikas? Su buitinė dalim. Prikėpė kiaušinius. Ta pati moteris, kur buvo jų buitiniai daliai. Kažkokiu būtų kosminiai stoti. Bet kvapas buvo toks stiprus, kad jie turėjo grįžti į Sojuzą, pasiimti kaukę ir vėl pareit, nes stoti reikėjo pataisyti vedinimą. Buvo dar viena priežastis grįžti į Sojuzą. Erdvėlaivio įgula sulaukė skambučio. Skambino pats Brežnevas. Jau, o jis, ne, girdantakis pradėtas. Tai jis norėjo pasveikinti sėkmingą išsilaipinimą kosminiai stotį, bet... Vidurį gaisrą. jo, viskas, jo, mes jau normaliai žinokit, viskas vyksta. Esmė, kad dar tik vienas kosmonautas buvo įėjęs ir visa... Ir taip pats aimas. Kad jie dar neatsirado visi toj stotį ir šiaip visa patalpa prirūkyti. Negali tam būti, ne. Tai ant tokių... Jo, man vis labiau atrodo, kad... Hotboxing it's nice. Man vis labiau atrodo, kad nebuvo jokių degėskio pacijos pirmas numarį kosmosą stoti. Prisidegė po hotboxino viduj. Saliuto naujo kuriai pirmąją naktį praleido Sojuzę. Užmigęs su geriausiu vaizdu skrieja 28 tūkstančių kilometrų per valandą greičiu aplink Žemę. Taip raižyti ratus jie turėjo 30 dienų. Tų pačių metų sausį jav jautėsi tokie gaspadoriai mėnulį, kad astronautas Alanas Shepardas ant mėnulio paviršiaus žaidė golfą. Nice. O Amerikai, aišku, buvo įdomu, ką ten rusai sugalvojo. Su žironas iš mėnulio žiūri. Nu. O sovietai turėjo įpratį viską laikyti paslapty, iki kol misija buvo sėkmingai pabaigta. O jeigu kažkas nepavyko... Arba nesėkmingai pabaigta. Taip, bet jeigu kažkas nepavyko, to nebuvo. Būtent. Šitą veikimo principą ir kosminės konspiracijos teorijas aptarsim idėjų kompostą, tai nepamirškite įsijungti po savaitės.
Amerikiečiai net nežinojo, kiek laiko truks Sojus 11 misija ir ką jie ten iš viso veikia. O veikti buvo ką? Moksliniai tyrimai, kasdienės treniruotės, dveji pusryčiai, vieni pietus ir vakarienė, žemės fotografavimas, duomenų rinkimas, analizė, siuntimas į žemę ir bendravimas su ja ir kažkada dar reikia gerai išsimiegoti. Kosminės stoties įgula, sklesdama per atšiaurę tamsą, sutiko jokiai terpiai nepavaldų reiškinį. Rutina. Kažką patyrinėjai, pavalgai, pamiegi ir vis pirsteli degalų salvę, kad būtum teisingoj trajektorijoje. Labai įdomu, kiek žmogiška yra būtent nuobodumo ir rutina savybė, kad blemba pasiekti didžiausią atstumą, kokiu žmogus gali pasiekti, palikti literalį planetą ir po dviejų dienų nebeįdomu. Sojus 11 net rengė televizijos teletiltus, kas buvo transliuojama gyvai. O misija klausėsi tikrai gerai, bet visi suprantam ir net tikimės, kad kažkas turėjo atsitikti. Treniruotės kiekvienam kosmonautui per dieną užtrukdavo 2-3 valandas. Nesvarumo būsenai nyksta raumenis, todėl stoty buvo įmontuotas bėgimo takelis. Jau po kelių dienų vyrai pastebėjo, kad einant arba bandant bėgti bėgimo takeliu, dreba visa kosminė stotis. Labai negeras ženklas, sakyčiau. Tai tas drebėjimas nuvilnydavo iki pačių stoties galiukų, tai drebėjo antenos ir saulės kolektoriai. Net aldona įdėjo virtuviai. Kur daužai radiatorius, kur nustokit! Arba, čia yra geriausias atmazas nesportuot. Tai jiem galų gale teko kuo trumpesniais intervalais naudotis tuo takeliu. Neidealu, bet ir ne tragedija, čia negaisras koks ar ką. Po incidento su treniruokliu viskas vėl grįžo į rutinos orbitą. Tai jie taip ir nesuprato, kas ten nutiko su tų drebėjimu. Jis, blogai sumontuotas tiesiog buvo. Labai įdomu, kalbant šitą temą, aišku, čia įdomu, tai gal vaikiškai šiek tiek, bet turėtų būti kažkoks tarp kosmonautų kosminėse statyse bezdėjimo etiketas, nes, neišsivedinsi vėlgi, tai cirkuliuoja kurį laiką aplinkui, tai... Bet gal tavo ir racionas sudarytas taip, kad tu kuo mažiau... Bet vis tiek neišvengsi vieną kitą fartuką per laiką. Space farts. Įdomu, jeigu esi nesvarbu būsinai, tas fartas bent jau teoriškai kažkiek tave pastumė į priekį. Iš Dobrovolskio užrašų. Kai kurios dienos buvo tikras košmaras. Nebuvo nieko. Nei ką įdomaus veikti, nei džiaugsmo, tik monotoniškas ventiliatorių gausmas, stiprūs kvapai ir begalė eksperimentų. Atrodo, kad misijos tikslas tiesiog išbandyti mūsų ištvermę. Okay, nuo tada, kai pasakėt apie bezdalus, man dabar visiškai kitaip skamba šitą. Stiprūs kvapai labai akcentuoja šitą. Taip. Pirma savaitė kosmose. Namo dar po 3. Visi misijos dalyviai turėjo labai skirtingą savaitę. Kosmonautai po truputį pradėjo trintis alkūnėm, centriukas dirbo pamainom ir žino, kad atsibus ten pat, kur užmigo. O žiūrovai prie televizijos ekranų vieną po kito traukė propagandos papirosus. Jie pradėjo konfliktuoti gan rimtai tenais. Atsirado tokio... Įtampėlių. O tai koks čia buvo trikampis, papasakok? Dobrovolskis buvo komandos kapitonas, bet čia buvo jo pirmasis skrydis. Volkovas jau buvo kosmose vieną kartą. Tai toks, ką tu čia man... Jo, aš čia jau buvęs ir aš žinau, kas vyksta. O dabar tiesiogiai kalbiname inžinierių Vladislavą Volkovą. Žinome, kad stotis yra jūsų laboratorija, namai ir sporto salė. Gal galėtumėte žiūrovams detaliai papasakoti ir pirmą kartą parodyti stotį? Perjungiame kamerą. Ar girdite? Girdime labai gerai. Su malonumu aprodysime saliut kosminę stotį. Jas daro dvi dalis. Tai stotis, kurią dabar ir matote, ir erdvėlaivis Sojuz. O čia pagrindinė erdvė, kurioje matote Gagarino ir Lenino nuotraukas. Dvasiškai, jie visada su mumis. Bet Volkovas nėra kapitonas šitos misijos ir ne. Vis tiek jis yra
spokes. Jie keisdavosi. Čia nėra, kad lyderis tik tai gali kalbėtis. Čia, žinai, kaip viceprezidentas užsiima va, tą PR dalymo, kapitonus tuo metu daro rimtus dalykus, darbus. Taip, jo, tai bando atkirsti iš pacajavo jointą ar priversi dirbti, ar žadinti, ar nežinau. Užsisekti. Kelkis, rodo, žurnalistą, taip. Pacajavas su Dobrovolskiu lenktyniauja su fartais tuo metu. Šiai misijai norėčiau priskirti dar vieną pirmojo karto apdovanojimą. Tai pirmojo kosminio realybės šou. Kosmonautai iš stoties net balsavo rinkimuose. Sovietų sąjungui. Wow. Nu, tai... Tokie pat prasmingi rinkimai kaip realybės šou. Okay. Tai buvo daroma viskas, kad tik ta beribė erdvė, kurioje sovietai jautėsi pralašinėjantis, būtų prijaukinta tiek, kad liaudžiai atrodytų kaip antrinamai. Bet kaip šaibo lifte, namų jaukumą tuoj sugriaus centriko darbuotojų ausinėse pasigirsinti paniką. 1971 birželio 16, trečiadienis, maždaug 200 km į viršų nuo Punsko. Vladislavas Volkovas centrikui nervingai praneša, kad stotie pasirodė užuolaida. Ką? Kas? Kaip kalėjime? O! Kaip blogai. Pats Aivas ištraukė paskutinę kortą. Paskutinį jointą. Įsiginė, jointai baigės prasidėti, kalėjimą panetkis. Oh, shit. Užuolada buvo kodinis žodis, kad smalsus vakariškiai nesuprastų, apie ką vyksta kalba. Bet kodas buvo toks geras, kad net centriukas jį pamiršo. Ir paprašė Volkovo normaliais sakiniais pasakyti, kas vyksta. Volkovas nusikeikė ir pasakė, stotyje gaistras. Bliamo! Tikrai to žodžio prasme buvo. Jokingiausia dalis, kad kosmonautai žino visą koduotę centriukas. Nes tikriausiai chaltūrina dar pasatus stumdydamas Maskvoje tuo metu į novotelį. Tai anot Volkovo buvo jaučiamas stiprus degančios elektros izoliacijos kvapos ir visa komanda skuba atgal į Sojuzą. O tada tradiciškai nutrūko ryšys. Puikiai. Sovietų inžinieriai dėliojo veiksmų planą tikėdamėsi geriausio, kad gaisrą užgesins patys kosmonautai ir misija tęsis. Blema, mane taip stebina, kaip kritinės sovietų misijose planuoja atvirkščiai negu turėtų, tai yra ant geriausio. Planas yra, kad viskas išeis gerai. O jeigu ne? Ta prasme, ne. Nu tai nebuvo šitas misijos tada. Turi tris bičius, kurie jau nesiprausė yra tiek laiko, kad jie ir jų drabužiai yra automatiškai degesni pasidarę. Neįprasta. Bet inžinieriai, aišku, ruošiasi ir blogiausiam variantui, kad kosminė stotis arba kosmonautai bus prarasti. Arba abu variantai. Buvo dar tarpinis variantas, kad kosmonautai atsijungs nuo saliuto ir arba grįš namo, arba bandys prisijungti atgal, jeigu gaisras nurims. Bet šitam pasimalimui šalia saliuto reikia papildomų degalų, o panaši situacija jau buvo su Sojuz 10, kur jie galėjo dar bandyti maltis ir prisijungti prie stoties, bet tada galėjo nebeužtekti kuro grįžimui į žemę. Ryšys atsigavo ir pasigirdo Volkovo balsas. Jis pranešė apie situaciją. Stotyje yra dūmų. Pacajavai! Stotyje yra dūmų, bet gaisras atrodo nurimo, bet visiems skauda galvas. Dobrovolskis perėmė radio ryšį ir pasakė, kad viskas jau kaip ir tvarkoj. Rūkti pradėjęs aparatas išjungtas, išvedinsim patalpas ir misiją tęsim. Namo dar tikrai negrįšim. Komandoje įvyko negrįžtamas procesas. Kilus gaisrui, Volkovas supanikavo ir visiškai dėjęs skersant kapitono Dobrovolskio, sprendimus priminėjo pats. Nice. Čia dėl to, kad aš daugiau skrydžių. Aš jau buvęs, čia. Bet panika didesnė buvo Volkovo balse, negu vėliau Dobrovolskio. Tai kaip ir gal buvo ir aišku, dėl ko Dobrovolskis buvo komandos kapitono. Bet Volkovas disregardino visiškai šitą... Tai šita dvikova tęsėsi visą misiją. Tai dūmai nebuvo vienintelis dalykas tvyrantis stoties ore. Bet kad atsigautų, kitą dieną kosmonautai gavo laisvadienį. Paina, kad gauni pačiulint toj pačioj vietoj, kur gaisras, ką tik buvo. Atostogos gaisravietėj. Misija pasiekė ir dar vieną pirmąjį kartą. Birželio 19-ąją Pacajevui suėjo 38-eri. Oho! Pacajevas dovanų gavo Volkovo kontrabandą prasineštą į skrydį svogūną ir citriną. What?
ar mes paraleliniam pasauliu, kuo yra gerai svagūnas ir citrina? Saldžiausi sovietmečio vaisiai. Jo, citrina nesimportinė. O svagūnas nes primena labai dirbą. Nuo jų abiejų apsiverit gali, ne? Viena prapjovas, kitaip apsitaškysi akis. Ne? Abiejų šitų dalykų skoniai yra tiesiog labai stiprus. Mm. Ir visoji toj kosminiai staty net oras tavo net. Netikras toks. Tai čia buvo toks kaip ir tikrumo lašas toj netikrumo jūroj, kurie jau kelias savaitės. Jo, prie kosmoso staties taip pat šaltkrepšys suvirvė prie visos. Nu, šiaip svagūnas citrina čia toks tarp degtinės ir tekilos. Jeigu būtų... Tada reikštų. Jo, nes man ir kažkaip norisi kažko... Žinai, paragaus kartu prie čia yra zakūskė, tik tai. Jo, taip, zakūskės padovano. Tai vat kyla klausimas, ko dar slapta pasiima. Mm-hmm. Saliut stotis suko orbitą po orbitos. Eksperimentai ir fotografavimas tęsiasi, o į liuką pasibeldė nuovargis. Slenkančios dienos buvo be incidentų ir netgi nuobodžios. Kosmonautam darėsi vis sunkiau sutelkti dėmesį, todėl sumušus ilgiausio buvimo kosmose rekordą, buvo nuspręsta, kad užtenka su jūs 11 misijai būt kosmose ir galim juos gražinti namo anksčiau. A, tai kinda savaitę anksčiau negu turėjo būti, ne? Nes jie 30 dienų, kaip suprantu, turėjo ten iš... Toks buvo sumanimas, kad bus 30 dienų. Bet jie, pavyzdžiui, pradėjo centriukui nebeatsakinėti tiesiogiai apie savo sveikatą. Tiesiog viskas gerai. Na, čia ir, šitas. Jo, ir ta įtampa tarp Volkovo ir Dobrovolskio labai paveikė kosmonautus ir jie pradėjo nebesutelkti dėmesio. Ir kai nebestulki dėmesio, eksperimentų kokybė krenta. Mm-hmm. Ir tada jau visas tas mikroklimatas, na, tiesiog jau nieko naudingo gal net nebeišspausi. Ir klaidos tikimybė auga, o klaida taip. Brangiai gali kainuoti. Žinote, draugai, su didžiausiu susidomėjimu stebime jūsų beprecedentinį skrydį. Džiaugiamės jūsų didvyriškumu ir nuostabiu darbu. Linkime jums sėkmingo skrydžio pabaigos ir minkšto nusileidimo. Ačiū labai. Pasimatysime žemėje. Tikrai taip, pasimatysime žemėje. Nesijaudinkit, mums viskas bus gerai. Niekas nesijaudina. Niekas neklausys. Yeah. Pats savas baigęs džiaugintus jau. Man reikia mestis. Jau sėdi saugos diržą prisišegęs, tai jau važiuojam nuo. Ta kaklo pagalvėlė pučia. Tai aš jau pasiruošęs, jei ką. Kosmonautai pradėjo krautis daiktus, kai iki skrydžio į žemę buvo likusios kelios dienos. Erdvės tamsa ir kasdienė prieblanda stotyje pasikeis į gryną orą, minių aplodismentus ir sunkius pirmuosius žingsnius amžino herojaus kelyje. Iki tol dar niekas tiek laiko nebuvo nesvarumo būsenui. Niekas nesinaudojo teleskopų už žemės ribų. Pats Aivas pirmasis tai padarė. Wow. Ir niekas nešventė gimtadienio kosmose su svagūnų vietoj torto. Tai amerikiečiai sugebėjo nusivež golfo lazdą į mėnulį, bet ne teleskopą, ne? Taip. Nice. Daug pirmų kartų, ko Sovietų Sąjungai ir reikėjo pralošus mėnulio fronte. Liko su jūs 11 tik tai grįžt namo ir galėsim badyti pirštų už Atlanto, kad žemės orbita, kuri šiaip daug naudingesnė negu mėnulis, dažysim raudonai. Birželio 29-osios vakare Dobrovolskis buvo paskutinis, kuris išjungė šviesas ir užrakino Saliut 1 kosminę stotį. Visi sulipo į Sojus 11 ir 2 laivį ir uždarė liuką. Palieka visus kvapus, kurie ten sukaupti. Pakabina raktus tuose kvapuose ateities po kilimėlių. Po kilimėlių. O pats Aivas, pamiršau svagūną. Visi sulipo į Sojus 11 ir 2 laivį ir uždarė liuką. Įvyko keli techniniai nesklandumai, bet juos pavyko pašalinti su lipne juosta. Sistema sakė, kad liukas nėra, kad patalpa nėra hermetizuota, kad liukas neužsidarė iki galo. Prieš leidžiantis į žemę. Jo, čia jau sėdint Sojuze ir norint atsijungt, sistema sakė, kad yra tarpas. Ir su fucking izolke? Ne, jie ne patį liuką klyjavo. Pabandė ir išsiaiškino, kad viskas gerai su to liuku, bet reikia kažkaip užčiaupti tą signalizaciją, nes visa automatinė atsijungimo sistema neleis tau atsijungti, nes yra kas dega raudonai. Tai jie tiesiog tą sensorių užklyjavo su lipne juosta. Sistema galvojo, kad viskas gerai. Ir... Cool. Nes jeigu būtų bent menkiausias tarpas tame... Tai tu mirsi. Jo. Ai, čia dar neatsijungus nuo ne, to. Ai, jo, tai irgi instant death. Tau iškart ištrauktų deguonį tiesiog. Diržai prisegti, sistemos patikrintos. Leidimas grįžti namo patvirtintas.
Atsisveikinus su stotimi ir nuo jos atsijungus, kosmonautai pranešė centriukui, kad yra pasiruošę gazuoti link Žemės. Patsajevas padarė paskutinės pirmosios kosminės stoties nuotraukos. Sovietų kosmonautų parengimo direktorius Kamaninas Dobrovolskiui nupasakojo oro sąlygas Žemėje, liepė radio ryšių raportuoti esamą padėtį ir nusileidus sėdėti vietoje ir laukti, kol atvykęs personalas atidarys liuką. Dobrovolskis dar kartą patvirtino, kad duomenys geri ir kad raportuos progresą ir pranešė, kad pradeda nusileidimą. Sojuz 11 turėjo skrieti link Žemės palį jos orbitą, pasisukti į vertikalią poziciją, pamesti pusę detalių, kurios nereikalingos nusileidimui, ir nusileisti išsiskleidus parašiutui. Kapsuliai lekiant link Žemės, visa skrydžių kontrolės salė sulaikė kvapą. Beveik 24 dienas trukusi istorinė misija artėja prie pabaigos. Centriukas tikėjosi, kad įgula raportuos progresą, bet niekas neskambino. Kviečiami kosmonautui neatsiliepė, o laikas bėgo. Automatinė nusileidimo sistema turėjo išjungti variklį ir atskirti nereikalingas detales, o tai patvirtinti turėjo įgulą, bet buvo tyla. Ar išsijungė variklis? Ar atsiskyrė detalės? Ir kodėl niekas nebendrauja? Sužinokite po 2 savaičių. Ne. Šis epizodas yra. Sovietai tylą nurašė radio gedimui, bet kapsulė pagaliau atsirado radaruose ir iš turimų duomenų buvo galima spręsti, kad viskas šiaip yra gerai. Tik tiek, kad niekas nebendrauja. Miega. Maždaug 7 km aukštyje išsiskleidė pagrindinis parašiutas. Sraigtasparniai pastebėjo debesis kertančią kapsulę ir skrido link nusileidimo vietos. Sojuz 11 sugrįžo į Žemę. Jei. Gelbėtojų komanda nusileido prie pat kapsulės, kuri buvo nukritusi ant šono ir šiaip atrodė nepažeista. Vienas gelbėtojų priejo ir pabeldė į liuką. Viduje buvo matyti žmonės, bet į beldimą jie nereagavo. Liukas buvo greitai atidarytas, o viduje esantys vyrai rasti pamėlę, besąmonės ir kruvinį. Ištraukę kosmonautus iš kapsulės, medikai pradėjo juos gaivinti. Nerekomenduoju, bet gaivinimas yra nufilmuotas ir prieinamas internete. Okay. Centriuke Kamaninas, kuris paskutinis perdavė instrukcijas įgulai, gavo pranešimą. 5 reiškia, kad kosmonauto būklė nepriekaištinga. 2, kad kosmonautas sunkiai sužalotas. Pranešime buvo skaičiai 1-1-1. Vėjas Kazakstano taigoj kedeno 3 baltas paklodes, o gelbėtojai verkė. 3 savaitės kasdien per televizorių matyti, o tada staiga žuvę kosmonautai nublaškė šalį į liūdesį, lyg būtum praradęs pažįstamą žmogų ar draugą. Sovietai ne tik, kad neišsiveržė kosminėse lenktynėse, bet dar ir gerokai sukrėsti sustojo. Tyrimas parodė, kad besileidžiant dėl techninio gedimo atsidarė sklendė, kurios funkcija buvo labai paprasta – įleisti gryno oro į kapsulę, taip suvienodinant slėgį kapsulėje ir lauke. Nemokamas oras kosmonautus pasiektų maždaug 5 km aukštyje. Deja, ta sklendė atsidarė ne 5, o maždaug 150 km aukštyje. O, ne. Tai tik 50 km nusileidus nuo stoties. Maždaug jau. O. Per akimirką visas oras iš kapsulės buvo ištrauktas lauk ir įgula galėjo įkvėpti nebent kosmoso. Dobrovolskiai, Volkovo ir Patsajevui liko apie 100 paskutinių širdies dūžių. Atkurdami įvykius kapsulėje, tyrėjai suprato, kad Patsajevas arba Dobrovolskis dar bandė uždaryti sklendę, bet buvo 2 problemos. Jie uždarinėjo ne tą sklendę, nes buvo 2, o jeigu ir būtų pasirinkę teisingą, tai užtruktų maždaug 35 sekundės ją uždaryti. O iki sąmonės praradimo jie turėjo tik 13 ar 15 sekundžių. Ir jie puikiai tą suprato tikriausiai darydami. Kūnas netenka deguonis, užverda kraujas ir širdį ir smegenis pasiekia kraujo burbuliukai. Tuo pačiu metu juntamas nepakeliamas skausmas. Kūnas išsiplečia beveik 2 kartus, prasideda konvulsijos, sprogsta ausų būgneliai, iš nosies pasipila kraujas ir po beveik 2 minučių vakumo sustojo širdis. Gaivinant, vienas medikas pasakojo, kad įsmeigus adatą į, man atrodo, Dobrovolskio širdį, net netekėjo kraujas, o tiesiog išėjo oras. Baisus būdas numirti. Pats baisiausias turbūt. Grynas oras kosmonautus pasieks tik tai po 12 minučių ir tai bus smarkiai per vėlu. Paskutinį pusvalandį iki Žemės kapsulė buvo skraidantis karstas. Nice. Tai Sojuz 11 pasiekė dar vieną pirmą kartą. Iki šios dienos Dobrovolskis, Volkovas ir Patsajevas yra vieninteliai žmonės mirę virš Karmano linijos, o tai reiškia vieninteliai žmonės mirę kosmose. Būtų buvę su kostiumais, nebūtų numirę. Bet, gaila. Sojuz 11 kosmoso tyrinėtojams davė daug pamokų. Galima teikti, kad visi skrydžiai vykę po to buvo daug saugesni.
buvo surinktos laidotuvės, kuriuose Dobrovolskio urną nešė pats Brežnevas. Kosmonautai buvo kremuoti ir palaidoti Kremliaus nekropolyje šalia Gagarino. Tais pačiais metais amerikiečiai Mėnulyje pastatė atminimo lentelę su jų pavardėjimu. Po šito viso dalyko sujūzai į kosmosą nekilo 2 metus, o pirmoji kosminė stotis toliau suko orbitas aplink Žemę, kol 71 spalio vidury buvo sugražinta į Žemės orbitą ir sudegė bekrisdama į Žemę. Tai nebeliko nei kosminės stoties, nei tų, kurie tiesiogiai papasakotų apie gyvenimą joje. Britų futuristas Arthur C. Clarke yra aprašęs 3 dėsnius apie ateitį. Trečiasis teigia, kad bet kokia pakankamai pažangi technologija niekuo nesiskiria nuo magijos. Technologiškai neišprūstusio pasaulio akivaizdoje Sojuz 11 misija taip ir atrodė. Stebuklas, kurį Sovietų sąjungos piliečiai galėjo matyti per televizorių. Kosmosas niekada nebuvo taip arti. Sojuz 11 misija kosmose buvo sėkminga, kad ir su nesklandumais, o jos vertė ateities skrydžiams yra nebejotina. Gaila, kad sritis, kuri žmogaus žinių ir smalsumo kreivės padaro trimatės, neteko 3 specialistų. Bet kelias į kosmosą sunkus ir ilgas. Nu, kaip čia tamsiai pasibaigė visas šitas epizodas, kur pasirodo iš nelaimingai mirusių žmonių, tiek smagiai pasiekėm per visą šitą laiką, amžinatilsi pats savo. Ir Volkova ir Dobrovolskis. Nu, ten, žinai, bet... Supratau tavo favorite šitą epizodą. Akivaizdu, tipo, kas galėtų būti štietai. Tai pasirodo, yra žmonių mirusių kosmose. Jie skaitosi, kad jie yra mirę... Tik 3. Bet po savaitės įsijungit idėjų kompostą, pakalbėsim, gal buvo ir daugiau. Mm. Pam, pam, pam. Čia toks įdomus dalykas, kai šitas sakė, aš tik dabar pačioj pabaigoju, kaip paaiškėjo, kad jie pasimirė šiek tiek šitas kelionės metu. Tai supratau, kad jie leidosi be skafandrų. Taip, be kostiumų. Jo, ir kiek žinau, arba nu, kiek mačiau video, kaip dabar kyla astronautai į kosmosą per pasarosiu, nežinau, 30 metų, visada su skafandrais kyla ir įdomu, ar tai buvo pamoka, kurią pasiėmė iš širdutę, kad gali būti, kad neverta leisti jų neapsirengusi pilnai. Sovietų versija, kodėl, prisiminkit, Mišinas siūlė, kad vietoj 3 kosmonautų kiltų 2, bet su kostiumais. Tai šitas būtų išgelbėjęs. Tai Mišinas gerėti šitas istorijos buvo. Kaip apsisuka stalai, ne? Žmonės atsakingi už skrydį ir tie žmonės, kurie būtų priėmę sprendimą, kad davai aprengiam juos tais kostiumais, jie pasakė, kad žiūrėkit, dekompresijos, nes šitas veiksmas ir vadinasi dekompresija, sako, niekada nebuvo. Niekada nebuvo ir mes neturim rūpintis problema, kurios nėra. Ir va. Spręsim, kaip reisim šitą tiltą, žinai. Tai dar pagalvokim apie 3 kosmonautus, kurie išvengė šito likimo dėka neteisingos diagnozės of Dr. Nick. Bet misija iki pat beveik pabaigos buvo tikrai puikiai suvaldyta. Turėjo ir gaisrą, ir visokių nesąmonių, ir vidinių nesutarimų, ir nu, daug visko buvo. Tai, kad vėliau, kaip kai kurie inžinieriai sakė, nu, misija puiki, skrydis puikus, nusileidimas puikus, kapsulė net nepažeista, viskas idealiai vyko. Išskyrus tris bičius, kurie mirė turbūt, aš kiek skaičiau ir kiek kartų domėjausi tuo ir šiaip kaip, ką reiškia uždusti tokiom sąlygom, viena iš baisiausių, man atrodo, apskritai mirtis. Tikrai nežemiškiausia mirtis. Man šitas irgi labiausiai turbūt įstrigo nepaisantas tų nuotykių ir shenanigans. Ar ne, istorijos eigo šita mirties tas momentas dar, kai tu tai papasakoji. Tai... Kodėl įvyko aš vis šitą bedą, tai kai atsijungia nereikalingos detalės nuo viso sojūzo ir jau turėjo likti tik tai kapsulė, kuri su tuo parašiutu nusileis į žemę. Tai tom detalėm, bet atsijungiant, nuo atsijungimo, ten nusprogti tos detalės turi. Tai nuo to sprogimo stiprumo atsidarė tą sklendį. 105 kilų virš. Toks klasikinis sovietinis būdas per daug sprogmenų turėti. Galų gale viskas nuėjo iki to, kad buvo prastai priveršta. Tai realiai čia buvo dizaino klaida. Ir atsiminkime, kad drebėjo visas laivas jam bėgant ant kelio. Tai... Taip. Ir konstrukcinių problemų šiek tiek būtų. 13-15 sekundžių tu turi, ko šito sąmoningumo. Jo. Dar gyveni, nu, minutę, pusantros, kažkas tokio. Ir Dobrovolskis su Pacajevu, kai bandė uždarinėti tą sklendę, Volkovas, kuris sėdėjo labiausiai šone, jis net nebūtų pasiekęs tų liukų,
Tai realiai jisai tiesiog sėdėjo ir žiūrėjo, kaip jį bando išgelbėti, bet jis ir mirė pirmas. Gera technika tol, kol nereikia žmonėms sėdėti. Matai, kaip ir sakai, visa misija praėjo puikiai, pakilo puikiai, išsilaikė kosmose puikiai, nusileido puikiai, nebuvo net kapsulio pažįsta. Tik tai... Vienas dalykas. Vienas dalykas, jo. Sunku gyvybę išsaugoti yra. Ne, bet baisu man ta mirtis. Tai ir užverda literaliai kraujas. Mm. Bent jau gal pasidžiaugim, kad tai trunka tik 15 sekundžių. Mm-hmm. Ar net 15 sekundžių. Na jo. Ačiū, Paulai. Prašom, ačiū už tą biškį... sudden vibe change. Nu... Bet labai. Bet labai įdomu, įdomi istorija išgirsti, kaip atrodė visą tai. Ir kadangi paklausim tavo patarimo, nu, bent jau aš paklausim tavo patarimo ir nesidomėjau, kuo baigėsi šitai. Atrodo, dar viena galėtų būti misija su, žinai, savom peripetijom, bezdalų kalnais ir savo patsavimu, džiojantis besukančiu kampe kažkur. Bet labai gali pasisukti staiga įvykiai į šiek tiek jodosios skylės pusę. Uf. Dėkui, Povlai. Rodos, nuo pat pradžių jie stengėsi kažkiek tai tie pirmi nesėkmingi bandymai. Ok, pažūro, patikrina, bando pataisyti inžinerinės klaidas kažkokias. Tada kažkiek gal ir atsižvelgiant psichologinius iššūkius, kurie laukia ir šitą irgi suvaldė už tai, kad nepaisant tų barnių kažkokių jie nesušipyko, taip kad reiktų nutraukti tą misiją. Ale vienas dalykas nesikeičia ir tas dalykas yra neatsiejamas nuo politinės sistemos to meto. Tai yra vadovavimo ar vadybos kultūra. Tas čia irgi gal kažkiek mano profesinė liga, ale žiaujant šitą, kaip tas projektas buvo suvaldytas. Ir tokioj srity, kaip skrydžiai į kosmosą, negali būti mažiausių abejonių, kad kažkas pages. Čia turi būti nulis, čia turi būti kiekviena žinoma rizika suvaldyta. Pirmų kart nepavyko, tai kas buvo daroma? Buvo ieškoma kaltų. Atsirado pavydas kažkokis ir čia yra tas sovietmetis visų savo gražumu. Dėkui. Gera įdomi istorija tikrai. Tai dovanokit už tokį aštrų posūkį. You turn! Ale Pavlai, man da švito žadėjai kraują, ugnį ir pasaulio paslaptis. Ir viskas buvo, viskas buvo. Gavom viską, jo. Taip. Smagu šitos metus pabaigti tokią... Pakilena ta. Ačiū ir klausytojom. Jo, jeigu klausytojai norėtume kažko dar šiais metais iš mūsų išgirsti, žinoma, idėjų kompostas jūs laukia. Mm-hmm. Taip pat, jeigu nuspręstumėt, kad ir idėjų komposto neužtenka, tai galite ateiti į kontribį, nes tarpušvenčių ten atsiras ir video su filmo peržiūra. Ačiū už kiekvieną 2022 metais praleistą minutę. Esam labai dėkingi. Jo, aš tikrai ačiū, nes 49 mūsų epizodas virš 20 epizodų šiemet, tai mums tikriausiai kiekvienas mėnesis, kai mes dar esame eterį, atrodo kaip kelionė į Sojuzą. Laimėtas laikas, paskolytas. Ir prisijunkit ir Facebook'e prie mūsų, ir Instagram'e, ir sekit mūsų Wikipedia'e. Taip pat nepamirškim labai svarbios temos, tai ką visgi šneka Lenkija. Jo, ką šneka Lenkija. Naikit pas Tomą ant sienos Facebook'e, po kiekvieno posto mes paliekam linką, kaip tai rasti. Mm-hmm. Tai postą surasit greičiau, negu perskaitysit visą, negu sužinosit, ką šneka Lenkija. Taip. Taip, susitiksim. Ateity, atgal į ateity. Gerai. Sočių švenčių. Jo, sočių švenčių. Iki. Iki. Palauk, pabūk dar, neskubėk. Kad ir kelintas tau šitas epizodas, pirmas, kažkelioliktas, keliasdešimtas ar kažkurėl tai paskutinis, ačiū tau už proto pemzai skirtas minutes, valandas ar net keuras paras. Visų mūsų keturių gyvenimo antrus metus iš eilės yra tiek pat kvapą gniaužiantis, kiek pirmosios kelionės į kosmosą, jeigu ne daugiau. Jeigu ne jūs, mūsų laidos sukamos orbitos būtų tik internete pasimetę garsai. Tai ačiū už jau antrus metus, užtikrinant, kad mūsų misija kiek įmanoma sėkminga. Žiauriai valiau už tai. O papildomas ačiū, aišku, mūsų dešimtukininkams. Imon Zimon.
Juliui, Renatai, Irmantui, Albinui, Urtei, Jievai, Ernestai, Toviliai, Augustai, Sandrai, Ingai, Simui, Gabijai, Karliui, Aušai, Jurgitai, Giedriui, Ebreideriui, Aušrinei, Agnietei, Gretkai, Ugniai, A, Antei, Mariui, Gabrieliai, Nerijui, Lincijai, Giedriui, Eglei, Robertai, Gerdai, Ernestai, Viktorijai, Monikai, Gabrieliai, Volterui, Eugenijui, Astai, Semui, Mantas Kool, Mindaugui, Dan, Simonai, Rimantui, Rūtai, Andriui, Vaidai, Persivaliui, Mildeliai, Linai, Brigitai, Arnoldui, Marijai, Čipokliui, Nastiušai, Arvidui, Gretai, Sauliui, Arūnui, Edvinui, Nešeipindrei, Dienai, Rokui, Akvilei, Rasai, Greitai, Ufonautui, Žygimantui, Jolitai, Vygai, Gretai, Erikai, Rūtai, Paulinai, Tomai, Antanui, Gabrieliui, Rolandui, Tadui, Rokui, Justinui, Domantui, Aurimui, Tru Aurimui, Jovitai, Eirimei, Ainui, Betonburniai, Vagonetai, Dominikui, Mikui, Artūrui, Evelinai, Mantvidui, Kogui, Mugui, Laurai, Gediminui, Džin, Dominikai, Simui, Gabrieliai, Eglei, Justinui, Kunigundai, Evelinai, Auritai, Šarūnui, Jūrijui, Džonį Bravo, Linai, Stepan, Justinai, Akviliai, Štrimaitytei, Arminui, Donelaitai, Meškiui, Mariui, Karliui, Riteniai, Ilonai, Jork 88, Eglei, Gabrieliai, Melitai, Marijui, Martinui, Žygimantui, Jonui, Justei, Edvardui, Mykolui, Editai, Arūnui, Kamilei, Lukui, Sauliui, Rūtai, Benui, Dominikui, Rasai, Aušai, Darislovui, Astai, Tadikučiui, Tomui, Remigijui, Povilui, Gretai, Eglei, Audrai, Ingridai, Tavo tėvui, Mikipūrui, Vladislavui, Doviliai, Andreliui, Simui, Mildai, Mariui, Dariui, Tomokui, Doviliai, Mildai, Vaidui, Porškolui, Gretai, Agniai, Akučkaitai, Bickai, Jorindai, Rasai, Simui, Povilui, Tomui, Eglei, Mariui, Julijai, Mantui, Robertui, Mindaugui, Pijui, Pauliui, Vytautui, Deimantei, Mantui, Dėdei Tomui, Alvitai, Emantui, Viliui, Skirmantei, Monikai, Aušinei, Kristinai, Artūrui, Ungurių valdovui, Arnui, Aidai, Medeinai, Eglei, Skanartui, Ritai, Gintai, Doviliai, Imantei, Mantui, Inesai, Gaudentui, Agnei, Mykolui, Dianai, Dariui, Vaidui, Akviliai, Raimondui, Pisimantui, Jevai, Inai, Lukui, Aiščiui, Gailiai, Monikai, Mirandai, Justin, Jevai, Dariui, Videopunk, Dievui Agurkui, Laimonui, Petrui, Liudui, Rimai, Redai, Pauliui, Kristinai, Raimondui, Povilui, Solveigai, Kristai, Vytautui, Justui, Almantui, Miglei, Indrei, Karolinai, Audriui, Kamilei, Robertui, Marijui, Robertui, Vaidotui, Tomui, Geruliai, Irmantui, Aretui, Silvijai, Agnei, Ingridai, Jovitai, Gretai, Elijui, Martynui, Simonui, Kirau, Kestui, Artūrei, Daliai, Editai, Gustei, Linai, Aistei, Arnui, Vilitai, Rimantei, Rasai, Deimai, Donatui, Gabrieliai, Ramintai, Rekui, Neringai, Danui, Kornelijui, Ignui, Doviliai, Aušiniai, Simonui, Remrem, Rimai, Vikai, Antropikui, Lukui, Reinaldui, Jevai, Renatai, Viliui, Matui, Gretai, Artūrui, Evaldui, Mr. Mindaugui, Astai, Eimantui, Astai, Ugniai, Rokiukui, Audriniui, Paulinai, Jurkštui, Rūtai, Rokui, Juditai, Tėvo Vamžiui, Evelinai, Daugelienai, Dariui, Viliui, Igniukui, Ernestui, Juliui, Kristinai, Ilonai, Gerdai, Pauliui, Eglei, Justinai, Patrikui, Žygimantui, Ingridai, Andriui, Kristinai, Mindaugui, Lagaminui, Agnainiui, Indrei, Arminui, Michael Scottui, Pauliui, Viktorijai, Aistei, Vytautui, Sandrui, Austėjai, Reptilijui, Prezidentui, Viktorijai, Vidonišiui, Jevai, Šliaužytei, Žakamama, Sandrai, Karoliui, Medžiui, Gabrieliui, Margaritai, Giedriai, Džiugui, Karoliui, Edvinui, Sastin, Ponui Joriui, Elvinui, Zabirkai, Editai, Deimantei, Čarliui iš Verdansko, Gvidui, Karolinai, Šarūnei, Martynai, Justei, Pripūstei, Kalviui, Samantai, Giedriui, Medai, Monikai, Domantui, Pauliui, Mindaugui, Džiugui, Donatui, Vytautui, Gyčiui, Artūrui, Edmundui, Bulvių Maišui, Agnei, Julijai ir Simonai. Susitiksim kitais metais ir kaip mes sakom, United be something. Ačiū. Amen, brother.